Verčiam antrąjį Soft Power failo lapą ir šiandien keliaujame prie švenčių konceptų, kurį galbūt jau esate ir išsirinkę, bet greitai prabėgsim nuo paties mažiausio iki didžiausio. Tai pirmas variantas, koks gali būti, tai yra santuoka tarp jūsų dviejų, liudijant jūsų liudytojams, susitvarkot, susirašot, pasidarot kelias nuotraukas ir tada dviese sėdatės į kabrioletą ir išlekiat švęsti savo meilės. Kitas variantas yra, kai prie jūsų santuokos vietos pakviečiat atvykti visus artimuosius, draugus, pažįstamus, bendradarbius, visus, ką tik tai norit, susituokėt, išeinat lauką, sulaukėt gausybę sveikinimų, pakeliat šampano taurę, pasidžiaugiat ir vėlgi su visais atsisveikinat ir dviesi išlėkėt galbūt į savo povestuvinę kelionę. Tuomet trečias variantas yra tai paminėjimas su artimaisiais restorane. Tai ties šitą vietą noriu stabtelti ir pakalbėti apie tai, kad kiekvienais metais sulaukiu užklausų, kuriuose jaunieji sako apie tai, kad susiplanavom tokią šventę, galvom, kad vedėjo mums nereikės, tačiau matom, kad nemažai užtruksim fotosesijoje, norim, kad kažkas užimtų mūsų svečius, taip pat bijom, kad restorane nebūtų per daug liūdna, norim kažkokios veiklos šiek tiek, todėl ieškom vedėjo. Tai dabar rasti vedėją tokiam formatui, jeigu tai iki šventės yra likęs mėnuo, 2 ir yra laisvų vedėjų, tuomet manau, kad jie gal ir sutiks, gal ir pasirašys tokiam iššūkiui, bet apskritai apsimti tokį darbą turbūt daug norinčių nebus, nes jūs turbūt tikitės, kad tai bus pigesnė paslauga, bet realiai vedėjų, didžėjų tai praktiškai yra vos ne tiek pat darbo, namų darbai, pasiruošimas, stresas, įtampa ir visa kita, nors jums atrodo, kad jisai dirbo realiai dvigubai mažiau. Tai va, tai ką aš noriu pasakyti, kad viskas ok yra su tokiamis šventėmis ir aš esu už, tik manau, kad jos turėtų būti tik tarp pačių artimiausių, kai yra jūsų tėvai, broliai, sesės, iki 15, maksimum iki 20 žmonių ir tiesiog nepapulkite tuos pastus, kad galvojat, jog pasidarysit pigiau, paprasčiau ir galų gale gaunasi taip, kad išleidžiat pinigų vos ne tiek pat, kiek visos dienos šventėj, bet turite tik pusę tos šventės. Tai labai aiškiai išsigryninkit. Tai šiandien tiek, o rytoj pratęsim toliau. Ate.